Geras perdavimas prie tolimo, virpsto Nerijus Valskis, 2-0. Čia Nerijus Valskis ką išdarinėja. Vienas prieš vartininką Nerijus Valskis ir jo dublis per keletą minučių. Nerijus Valskis muša 2 įvarčius. Čia žaidžia Trakai ir Valskis pasileidžia į priekį. Dedūra kamalio ir Valskio gaudyti nebegali. Nerijus Valskis susitvarko vienas pats iki pat pabaigos. Ir dabar jau su Sūduvai gyvenimas gerokai komplikuojasi. Here comes the
Ir pavyksta Virpstas, galbūt bus įvartis, taip yra. Nerijus Valskis.